labiausiai į rytus nutolusį tašką ir prasideda taip kelionė iš ryčiausio taško į labiausiai nutolusį tašką į vakarus. Labai neskamba gerai iš rytų į vakarus, bet yra kaip yra. Tai dabar turim 6:30 ryto, iš Vilniaus išvažiavau apie 6, tai turim didelį rūką nemažą, bet kol nuvažiuosim į starto vietą, tai pragiedrės. Na ką, rytuose pasitinka štai toks vaizdas, saulė pakilus ne per seniausiai. Toks truputį apokaliptinis. O kas čia per vieta, tai sužinosit ekspedicijos metu. Ankstyvas rytas, maršruto pradžia, tikiuosi viskas pavyks sėkmingai. Ir čia šita vieta šiek tiek pasikeitus negu anksčiau buvo. Čia jaučiasi slidoka su siaurom padangom man. Gal netyčia ir kokią prastą atrasiu. Antrą kartą jau tą sakau. Ir net spėjau, netradau brastos, nors tokia žema vieta yra pralaida tiesiog. Faina vietelė. Obuoliukai ant kelio. Taip, viskas žiauriai apaugę. Vietinis žmogus įspėjo, kad čia prasimuša tik su Land Cruiseriais ir Wrangleriais ir labai daug tenka įdėti darbo dėl prasimušimo, bet man kažkaip sekasi ir sakė, pačioje ežero irgi bus iššūkių. Tai gerai, kad įspėjo dėl provėžų, tai nepasisodinau ant provėžų. Važiuoju toliau. Esmė, kad pakankamai sausa, jeigu užlis, tai čia tokia smagi atkarpa laukia. Aš matau, kad ir ten dar toliau šlapia, tai laukiam lietaus iki ekspedicijos metų ir bus cool. Pelkė, čia dar turėtų tas keliukas eiti oficialus, kur eina, visiškai išdžiūvus pelkė, wow. Briedžių privaikščiota, primindžiota. Laukiam lietaus, tikrai laukiam lietaus. Nes čia yra smagi vieta, kur jeigu gerai užlis, aš manau, čia taip viskas gerai atimirks ir žiūrėk, kad nereikėtų panaudoti kokias gerves.
Vau, labai geri vaizdai mus lydi. Ir obuoliukų vat yra. Tai vat taip aš šeriu mašiną, vat, žolėdį. Galvojau, ant dujų važiuoju, bet valgau žolę, veganė impreza. Taip, nebuvau pasiėmęs kameros pafilmuoti, buvau nuėjęs ten pražvalgyti, nors iš tikrųjų čia eina oficialus kelias, bet realiai likė tik tais motociklų, endurininkų vienas kitas pravažiuoja ir per žiauru, tai labai liūdna, bet reikia suktis, daug darbo įdėta ir gal pavyks kokį kitą oficialų gražų keliuką be keliuką rast, nes čia jau būtų savižudybė ir neaišku, ar tenais iš vis bus pravažiavimas, nes pagal žemėlapį prasideda laukai, tai gal dėl to nieks ir nevažinėjo, nes viskas užarta, tik tai koks endurininkas pravažiuoja. Tai važiuoju ieškoti toliau. O, pagaliau keliukas be keliukas. Tikiuosi, ten bus kažkur pravažiavimas ar dar kas nors, tai važiuojam, aišku, nieko baisaus, bet jeigu palis, kaip dažnai iš manęs girdi, tai bus faina. Eina savo kaip sausa, net vanduo nesirinka. Važiuojam toliau.
Kai faina deserto link pabaigos, šiek tiek. Wow, koks superinis vaizdas atsiveria. Ir kelias neuždarytas, super. Tiltelis toksai, kur saugumo nesuteikia, bet įveikiama. Jeigu nepravažiuosi, tai bus geras kadras. Na, vėl leidžiasi į apačią ir brastos nėra. Kažkaip anksčiau geriau pavykdavo atspėti, kada bus brasta, arba geriau sekdavosi. Na, gal čia brasta bus. Žiūrim, ką rasim. O, pirma brasta. Vau, čia kaip gražu buvęs tiltelis. Ieškom stebuklingo akmenėlio. Gal labiau mistiško. Bandau Dirgėlynuose ieškoti mistinio akmens, bet aplinkui niekur nėra. Tai arba blogos koordinatės, arba kažkas savo parsivežė į sodybą. Šakės. Dar reikės pasitikslinti, nes taip akmenys paprastai negali dingti. Arba labai blogos nuotraukos nesitampančios. Vienu žodžiu, ieškau akmens, važinėju, vaikštau, skraidinu droną be reikalo ir pavažiuoju toliau 20-30 metrų ir štaigi ženklas, mano reikalingas akmuo. Tai einam pasižiūrėsim, turėtų būti įdomu ir šiek tiek bent jau bekelės kojom bus.